Jis norėjo būti boksininku, lankyti treniruotės, nuotraukos su Taisonu. O jis tiesiog norėjo ginti draugus, lankyti treniruotės, siaubti barų sporto. O jis norėjo būti boksininku, lankyti treniruotės, nuotraukos su Taisonu. O jis tiesiog norėjo ginti draugus, lankyti treniruotės, siaubti barų sporto. 12 metų jaunolis, kūdas, beveik besvorės, stilus vaikas, daug išmokti norintis. Kovos klipai, smūgiai, favoritai, užkabino vaiką tėvams nematytai dar. Pirma kova prasidėjo mokyklai pasi, tada kai Patrikas pjaudė ir tyčiojosi. Jis neištvėrė, ai girdi gaidį, smūgis kairė, smūgis dešinė, klasė tyliai. Išsigando visi vaikinų smūgių, Patrikas visų ūgių kryto ant stalų kūgių. O kitą dieną byla policija, moralinė žala, finansai už gydymą. Jau nuo tada jis tapo didis klasės lyderis, visos mergaitės jo, jis tapo didelis. Jau nuo tada jis Rusija turėjo savo ringą, ant sienos nuotraukos Ali, nes jam patinka. O jis norėjo būti boksininku, lankyti treniruotės, nuotraukos su Taisonu. O jis tiesiog norėjo ginti draugus, lankyti treniruotės, siaubti barų sporto. O jis norėjo būti boksininku, lankyti treniruotės, nuotraukos su Taisonu. O jis tiesiog norėjo ginti draugus, lankyti treniruotės, siaubti barų sporto. Biški paaugė, subūrė savo sektorių, treneriai pasamdė, paskyrė savo tėvui. Čempionatai, remėjai, naftos magnatai, titulas karys daro iki galo tai. 7 medaliai, visi aukso finale, jau nuo tada žinojo jis pasaulį savo kelią. Gyveno kaip gali, panelė po panelės, pamėgo šokti, pamėgo naktį, o jam gert negalima. Štai ir konfliktas, bokseris piktas, smūgės po smūgio griūna, visi ir viską. Štai ir tie šūviai, dramatiška istorija yra. O jis norėjo būti, bet jo nebėra. O jis norėjo būti boksininku, lankyti treniruotės, nebus foto su Taisonu. O jis tiesiog norėjo būti draugu, lankyti treniruotės, nėra daugiau boksininkų.